to L-teanino. O be L-teanino, tai ta energija tokia yra agresyvi ir su tokiu stresiuku ir su tokiu širdiaplakiu. Tai turbūt esate girdėję, gal kažkas ir tą gėrimų kastą gėrėt gyvenime, kad toks būna tarsi toks stresas. Aš iš tikrųjų neatsimenu, esu kažkada labai seniai gėrus, gal nežinau, prieš kokią 16 gal metų, kai tik atsirado, kada atsirado, pabandžiau. Bet man būtent išgąsdino tas poveikis, kad man tiesiog buvo toks, atrodo, paklaikusi tokia būsena pasidarė. Ir būtent natūralus kofeinas turi to L-teanino, kuris duoda energijos, bet jisai neduoda tos panikos, to nerimo ir to širdiaplakio. Žodžiu, vien dėl to. O kalbant apie ženšenio preparatus, tai žinot, vaistinėje mes turime ženšenio preparatų, kurie yra kartu su sintetiniais vitaminais, kartu, kaip ir matėte, su daug cukros. Tai jeigu mes norime tos energijos, bet nenorim sintetinių priedų, tai kaip ir nelabai yra iš ko rinktis. Tai mes Eleveitą geriame jau ilgiau negu jis yra Lietuvoje, nes parsisiuntėme jį pirmą kartą iš Amerikos, pabandėme. Ir visa šeima labai šitą produktą mėgstame, vartojame. Ir gal tiesiog aš pasakysiu savo patirtį, o Eduardas gal pasakys savo trumpai. Ar man už tave papasakos? Labai retai, kada jisai leidžia už jų pasakos patirtį, bet gal nuo... Aš vartoju Eleveitą ne kiekvieną dieną, bet kai pirmą kartą jį paragavau, man toks buvo tarsi jupi. Nu, toksai galvoju, toks skonis, toks visai neeuropietiškas, nes pripratę mes, tai žinom, kad buroką turi jausti, ten kokią uogą, bet čia toksai buvo keistas tas skonis ir taip trupučiuką sunerimau, bet po to išsiaiškinus, kad nėra jokių dirbtinių sintetinių kvapiklių, priedų ir kažkokių nesąmonių, tai supratau, kad galima tikrai tą skonį išgauti tokį skanų, gal pernelyg truputį intensyvų, bet tada Vitalija papasakojo, kad jinai geria arbatą ir įsibarsto to Eleveito. Ir aš pabandžiau, tai man žinokit labai patiko tas variantas ir labiau renkuosi miksuoti. Dar labai patinka kartu su Uvytu, čia vėl buvo po kelionės atradimas, ne? Ir mes sakėme Elevitas, dabar naujas produktas, kai sumaišai juos į krūvą ir tas skonis gaunas labai geras. Bet didžiausia turbūt patirtį su Eleveitu galėtų papasakoti mūsų sūnus Nedas, kuriam 22 metai. Ir jisai daugiausia šito produkto suvartoja. Tai jo pasidalinimas toksai, kad sako, aš kai nueinu sportuoti, išgeriu prieš tai Eleveito, tai sako, aš nežinau, kas pasidaro, atrodo, aš galiu tą štangą sudraskyti. Ir atrodo, iš tų užėjimų, prieėjimų, tu žinot, kaip sportai, ten tie terminai, aš galiu padaryti dar daugiau, dar kelis kartus lengviau. Ir toks, sako, efektyvus, produktyvus tas sportas ir su tokia gera energija. Labiausiai jaučiu aš asmeniškai šito produkto poveikį kelionėse, kai reikia važinėti su paskaitomis, kai reikia daug, žinot, neužmigti, daug vairuoti, būti žvaliai. Pastebėjau, kad jeigu būna nuo įtampos prasidėjęs galvos skausmas, labai gerai man suveikia Eleveitas, nes, žinot, kai atrodo įsitempusi, čia tokia jau jaudinėsi, ta galva kažkaip pradeda ten tvinksėti. Tai man ypatingai tinka, nes aš turiu žemą spaudimą, tai man dar labai gerai, nes kas turi žemų spaudimą, žinot, ar ne? Atrodo, kad kažkaip nelaiko net kitą kartą kojų ir labai gerai man suveikia. Vaistinėje dirbdama irgi labai gerai jaučiu šito produkto poveikį, nes pastebėjau, kad diena, kada dirbi 12 valandų, tai tikrai būna sudėtinga be Eleveito. Tai Eleveitas man dabar mėgstamiausias produktas, kai reikia atidirbti tą ilgą darbo dieną. O vyro naujausia patirtis, tai yra, pradžiai galvojom, kad čia tik tai jam taip nutiko, bet kitą dieną sužinom, kad čia galbūt ir jums taip nutiko, nes dar ir Andželos sūnui, kad važiuojame iš Pranskaičių
susitikimų ir buvom Eleveito taip pasivaišinę gerai. Ir įsivaizduokit, ir Eduardas važiuodamas sako, taip žiūri, vis sakau, kas yra, taip žinot, žiūri į priekį važiuojančias mašinas, sako, kaip aš gerai matau, kaip aš tos numerius, sako, jau tikrai anksčiau tų numerių taip toli, sako, aš tos numerius vardina, sako, tos skaičius, žodžiu, aš tai su vešiais, tai aš irgi žiūriu, nu jo, tikrai tokie tie skaičiai. Jam šiek tiek toks lengvas irgi minusėlis, tokie jo labai silpni tie pinukai, bet sako, aš taip matau, sako, nu, nerealiai gerai matau. Ai, galvoju, nu žinot, gal nuotaika, gal, aš žinau, nu tiesiog, bet tikrai taip per daug nesureagavau, bet pasidžiaugiau, kad vyras gerai mato. Ir kitą dieną mes šnekamės su Andžela ir jinai manęs klausia, sako, Eglė, ar gali būt, kad nuo Eleveito, sako, geriau mano sūnus matyt pradėjo. Sako, jis įbėga į kambarį ir sako, mama, kas čia man atsitiko, sako, aš taip gerai matau, sako, kompiuterį taip gerai matau, aš šito Eleveito išgėriau, dabar taip gerai matau. Ir tada galvom, gal čia tikrai smegenų kraujotaka pagerėjo, tas smulkioji kraujotaka. Kam taip atsitiko, kad geriau pradėjot matyti nuo Eleveito? Tikrai, pakelkit rankas, kad pamatytumėte. Tai va, pasirodo, tas žurelis praregėjęs ir toks jau yra prasiplėjęs. Šiandien? Ne, per klausimą. Tai dar kaip specialistė pasakysiu, kad yra keletas žmonių, kurie man pasiskundė, kad Eleveitas kelia kraujo spaudimą. Kai kam dar žinau, kad ir vidurius palaisvina. Tai palaisvinti vidurius gali tas pats insulinas, tai yra prebiotikas. Ir tai yra gera žinia tiem, kam viduriai linkia kietėti. O dėl kraujo spaudimo, tai išties natūrali žalioji arbata, taip pat, jeigu yra didžiulis kraujo spaudimas, gali prisidėti ir tiesiog reikėtų gal negerti viso pakelį. O kas liečia vaikus, tai galiu pasakyti taip, žinot, kaip su pertusinu. Visą gyvenimą mano kartos žmonės gėrėm tą pertusiną, nešaukštais, o tais jau dideliukais ir dar gyvi. Tai kalbant apie arbatą ir žalią arbatą, pavyzdžiui, mano vaikai tikrai nėra mėgstamiausia arbata, bet geria ir vaikystėje geria. Ir kai dabar tie nauji reglamentai, naujos taisyklės, pasižiūrėjus, kad negalima iki 18 metų ar ne ir vaikams, tai mūsų Jokūbėlis tikrai nebuvo visą pakelį, bet šiek tiek pavarstom, geria. Ąžuolas 16 metais jau keli metai vartoja, ne tas jau suaugęs žmogus, tai ta prasme aš nematau čia problemos, tai tiesiog gal nereikėtų persistengti, tarkim, ten kokiam 10-mečiui jau ten kokių 3 pakelių ar 2, gal irgi nereikėtų, ar ne? Tai ačiū labai.